Huawei Ascend P6. Labą dieną. Secret Weapon. Huawei Ascend P6. Labai džiaugiamės, kad Tele2 yra pirmasis operatorius Lietuvoje, kuris prekiaus būtent šiuo telefonu. Labai gera kokybė, už labai gerą kainą. Tele2 salonuose šitie telefonai jau laukia savo pirkėjų. Su sutartimi, tai pradinė 1 lito įmoka ir 50 litų per mėnesį. Be sutarties 1299. Jis stovi ant tos pačios lentynos su top klasės telefonais, bet kaina yra jau beveik per pusę pigesnė. Uodai, arba kas jie tokie. Antras pasaulyje pagal dydį telekomunikacinių sprendimų teikėjas. 22% metinį augimą, kurį tikimės padaryti ir šiais metais, o tikimės mes turim tam pagrindą. Pats žodis esant verčiant iš anglų kalbos, tai reiškia kilimas, įkvėpimas, pokylis. Buvo tikslas padaryti padariausią telefoną. Mes jį padarėme vieną kartą, tai 2012 metais. Padarėme ir vėl, tai pristatome jums šiandieną. Kodėl yra P6 ir tai yra sąsaja su jo istorija. Tai yra 6 mm istorija telefonas, poniausias telefonas visatoje, žemėje, puikaus dizaino ir galimybių balansas. Fotografuojant, vartotojas susiduria su labai dideliu pasirinkimu įvairiausių funkcijų. Jiems reikia staigiai padaryti nuotrauką, kol nepabėga tas įdomus kadras. Dažniausiai yra naudojama tiesiog automatinė funkcija. Todėl Huawei tą funkciją padarė maksimaliai išmaniai. Aparatas jau pats fotografuojant pateikia skirtingus grožio lygius. Taip tariant, galima pasireguliuoti juoda ir balta spalva ir ketvirtam ketvirtyje šių metų bus rožinis spalva. Kaip čia yra reikalais baterija? Telefoną naudoju labai intensyviai. Tikrai daugiau negu paprastas Lietuvos vidutinis vartotojas. Vakare apie 40% baterijos. 2 paras gali drąsiai naudoti šitą telefoną. Atostogų metu intensyviai nenaudojant atlaikė 3 paras. Kiek naudojau, kiek pažiūrėdavau į procentus ir pagalvojau, oi, dar yra. Who is the lucky one? Agnė Pikšyrytė.